Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė. Ir šiandieną matysime antrojo etapo pirmasias rungtynes tarp Alytaus Dzūkijos ir Šiaulių krepšininkų. Neblogai link krepšio. Simas Jasaitis iš toli, trys taškai. Su Prienais net. Na, žiūrėsime, kaip vertinis seksis ir žiūrėsime, kokios pozicijos žaidėjo mums labiausiai reikėtų. Kristupo Žemaitis ir reikės palūkėti. Edvistonas. Vaidžia iki galo ir pelno taškus. Mažasis Islandas. Tuo tarpu šios poros nugalėtojas ketvirtfinalyje žais su Klaipėdos Neptūnu. Iš po krepšio Žemaitis. Stato užsvarą. Žemaitis atlieka perdavimą Rinkūnui. Šis iš toli. Trys taškai. Šiandieną jau tris tolimus metimus. Mes. Čikas. Konkurencijos vamblytas net nebėga į priekį, nes mato, kad Fridriksonas. Iš toli, trys taškai. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės etape žaidė su Klaipėdos Neptūno jaunimu. Jucikas iš viršaus. Stanilio užtara. Į kraštą Jasaičiui Simas iš toli. Aštuntąjį tašką pelno Jasaitis. Dar vieno šanso nesulaukia šeimininkai, bet čia perimtas kamuolys, Zigmantavičius, netiksliai Staniulis ir galų gale Alytaus. Sakė, kad reikalai Dzūkijos pusėje, kaip užmestas kamuolys Žemaičiai. Vėliau poras įsiminė ir apie Dzūkijos Šiaulių situaciją antrajame etape. 3 sekundės atakai, Bamblytas atšokdamas, atakuoja Belgas. Pat aukštesniai 50% taiklumų metama ir iš tolimos distancijos. Perimtas kamuolys Marinelį. Tolimi metimai. Per visas sužaistas minutės kol kas. Tuo tarpu Rinkūnas pataiko savo. Jasaitis gražiai sujudo kamuolys. Dzekva antrą tritaškį iš eilės pataiko Dzūkija. Kaip gražiai juda kamuolys, Jucikas. Skiria komandas. 75-45. Furmanavičius. Per Modestą Paulauską. 3 taškai. 27 vien per trečiąjį kėlinį. Modestą Paulauskas prieš Stankevičių iš viršaus. Paulauskas su skirtumu. Zigmantavičius prieš Furmanavičių apsigina Justas. Lukauskis bėga į greitą ataką prieš Modestą, prieš Pačiesą. 2 taškai. Prasiveržia ir du taškus su pražanga pelno Martynas Zigmantavičius. Metus sausio penktąją dieną Šiauliai ir Dzūkija turėtų išsiaiškinti. Čia Bamblyto stogas. Galvos rezultatas nekinta. Pasiseka Modestui Paulauskui pirmojų bandymų, bet čia pat ir Zigmantavičius prasiveržimas apsigina Šiauliai. Gerinti taškų balansą prie pamasės rungtynės. Dabuklai vyks. Fridriksonas Jonkus vieną sekundę. Spėjo išmesti kamuolį Jonkus. Kamuolys tikslo nepasiekė. Taigi 96-71.